will you fucking fight back? Starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening. Štigi čia Haris Poperis. Hagrid, at last. And where did you get that motorbike? Borrowed it, Professor Dumbledore. No problem. Ne, pisto, man protą gerai. No, sir. Ne, ne. House was all craft and wizard. Ama grafikas visai nice. Sakyčiau. Na ką, tai va. Pažaisim šiandien Harry Potterį, šitą žaidimą. Pirmą kartą žaisiu. Šitoks kaip pirmas žvilgsnis, kaip kas. Bet jo, nu pažaistum, tai va, čia matote Hogwarts'ą. Told you, didn't I? Skėjau tau, Harry. Told you was famous. Skėjau, kad tu garsiai. Professor Quirrell. Harry, o, Professor Quirrell will be one of your teachers at Hogwarts. Šitas, kurį nužudysim. Wow, čia grinai atkartoja filmą. Oh yeah, and I still šiaip tai matos, kad žaidimas tikrai toks fainas. Hello? Good afternoon. Aš pasirinkau. O, čia tas. No. Have a look around, Mr. Potter. When you find a wand you like, pick it up. And let's see if it likes you. Lazdelė, tada pažiūrėsim ar jį, tai pamėgsim, pažiūrėsim. O, mes jau žaidžiam gerai. Wow. Šiek tiek frame dropina, sakyčiau. Nors ne, iš tikrųjų čia, kad ir kiek mažintum grafikas, vis tiek PMFPS. Oh well. Gerai, tai ką, sakė mum lazdelę pasimta, ne? Na, davai, popierį. Kur tu čia sėlini? Ebony and unicorn hair. Ne. Etna heart. Beechwood and dragon heart string. O, jo, jo, jo. 9 inches. Drakono šerdis. Nice and flexible. Man patinka, aš noriu. Nu. Stand over there, on that platform. Ant tos platformas atsistok, kad išbandytum. Nu davai. Ajetos, ajajai. My goodness, definitely not. Tikrai ne. Tikrai ne, talas, hell. Kas čia? Lama dar prie kontrolų reikia priprasti. Nupys. O kam čia pirkti? Mes galime nupys. Bet ne, mes aris, mes... Ebony and unicorn hair. 8.5 inches. Springy. Turbūt ne ta. Padėk atgal. O, kai gražiai padėjo. Pasaka. Nu. Beechwood and dragon heart. Ne, štai bandėm. Holly and Phoenix. O, Phoenix'o plunksas. 11 inches. Nice and supple. Nice and supple. Nu, davai. Ko tu čia stūkini, aš nesprantu. Kas tu jį? No. Bravo, bravissimo. Viskas, nu kur mano ekspekto patru... Ai, čia pirma dalis. Aaaa. Kaip įdavo, labai įdavo. Ką? Sorry, but what's curious? Kas tu įdomu? I remember every one that I ever sold. Atsimenu kiekvieną lazdelę, kurią pardaviau. Kiekvieną lazdelę. After all, he who must not be named. Voldemortas, myžinu tu. Man visiškai, žinok, neįdomu. A, jau galima į... Ačiū, kad išleidai. Duris stebuklingai atsidarė, tai aišku. Automatinės. Kaš... Pupelės. Over here, Mr. Potter. Ka... Kaip tu ten atsiradai, what the fuck? Kaš čia... Gain the flipendo spellbook. Flipendo. Koks šis visas... O, mapas. Inventory. Koks šis visas... Spellas, flipendo, what the... O, kava. O, vėmulai. Mano mėgstamiausi. Blemba. Tai va, kaip tos Harry Potterio papėjus atsirado, nu taip va. Aiš čia... Snarglių! O... Ką, kepinis buvo, what the fuck?
Is this a kid game? Yuck! Grass flavor! Čia jau sunku. What? Ei, rimtai, ką tu jakauji? Kaip aš turėjau nuspėti? Kepinus. Kokonat. O, nice. Greičiau judėk. What? Tu jakauji, tai kaip man suspėti? Kaip man ten? Yuck! Grass flavor! Žalės skonio, nice. Man atrodo, tu apsimėmisi. Bet man atrodo, reikia mum viską čia kolekcionuoti. Nu nesvarbu, žodžiu. Užteks man čia ragauti, tu apsimėmisi. Imt šitą spelo knygą. Nu dava. Kas čia dabar? Kaski čia? Oho. O, flipendo tavo. Davai, kuri Hermiono, einam iš bengį. Flipendo, kas vidui? A, girdi? A, o, dar. Ūsis sieras, mal. Dambo kontrolui įdomus, sakė. Booger flavor. Snarglių skonio. Eik tu kietai. Palau, tai šitą galima ar ne? Yes. Fishy. Sardine flavor. Vo, kas čia? Kas nutiks, jeigu... Nu, kas bus? Nu. Ai, tai jo. Tai va, šiaip geras žaidimas iš tikrųjų, smagus toks, ypač man patinka, kad viskas, kas filme, tas ir šiame žaidime pavaizduota. O nepasakiau, dėl ko PS2 versija lošio, ne PC, dėl to, kad čia tiesiog geresnė yra versija, o PC ten negražiai kažką atrodo, tekstas ten, nu žodžiu. Šita versija geresnė. Tik tiek pasakys. Pala, nutaikyti su kuo? Ai. O, nice. Sometimes the answer to the question isn't right in front of you. Ką? Can see more of the world. Wow. Tai pala, kai man čia tą virštinę? Va? Pist. Nu. O. O, nice. Pasiplosiu savo. Čia kol kas toks. Continuing. It may be wise to collect the folio brutai. Folio brutai. Kas čia per bairas? Nu, dai, pasiimam. Kiekvieno monstro, nu, duomenis čia tiesiog bus. A, aišku. Nu, gerai. Tai va, pilna čia dabar knygų. Wow, kas čia? Čia mūsų priešai. Kas čia per? Čia ne... Impai. O. Try knocking them over with Flipendo. Then pick them up and lock them in the cages. Ne tik, kad su Flipendo dar iš... Nu, išjungt. O ne... Nu dai, kaip man jas paim? What the fuck? Į kurį keidžą? Ai, šitą. Ai, jau, buvo. Baigtų. Aš net nematau tojas. Normaliai. Kaip man tave paimt? Teini čia! O! Arba. Nu ir mūsų. Į būdą. Na, da, čia pasimuš. Kai žino, šitau netik į narvą uždarysiu. Į būdą, marš. If you'd kindly follow me. Gerai, gerai, seksiu tave, koks skirtumas. Daryk duris. Yeah. O, koks aš stiprus vyras, eik tu savo. Kur tu čia šaudai, debilė? Pala, kažką aš čia netaip darau. Ai va, easy. Gerai. Aš važinę spratau, ko jis iš manis norėjo. Jo, ačiū, ačiū, greičiau galima. Wow. Slaptas įėjimas. O, dar viena
knygą. Oi, kiek paskaitysim šiandieną. Nu dai. Duodi čia. What the fuck, kaip jis taip... O, gerai. Very nice. With the knowledge contained in this book, you'll be able to cast more powerful spells. O, galingus, gerus. Here's a helpful hint from the book, just for you. Build up the power on your wand, but be careful. Don't overpower your spells, or you could end up in a lot of trouble. Ne, nu, pasakė žmogus, ne overpowering, ne persisting. Ne, nu, ne klaus, vapšė. Kas dabar? This time, I'd like to power up the Flipendo spell before casting it. Like this. Flipendo! What? Jis net nepataikė, what the fuck, cheateris tu. Jis net nepataikė. Kai tu čia greit lėki? Aš galvoju, kodėl čia neatspėjau. Nu, pala, laikom, laikom. Ai! Va, reikėjo palaikyt dar ilgiau. Dar. Ačiū, pagaliau! Oh my god, sunkiausia istorija, las ever. Kokias turėjo. Vaikiai padirbėta, poterė. Ačiū. Ne, įsivaizduoju, koks aš. Kas čia? Wow. Kortas, Wizard, gerai, gerai. Wow. Ačiū, labai gražu. A tu mani paleisi ar ne šiandien, aš nesuprant. Ei, Harry. Happy birthday, Harry. Su gimtadieniu, Harry. She's beautiful. What's her name? Her name's Hedwig. And she's yours to keep. Thanks, Hagrid. Ačiū. The Hogwarts Express is very soon. Hogwarts Express is very soon. Hogwarts, kas čia buvo? Kas čia per... Pala. Čia vizlis. Hagridas veda vaikus. Tik neklausimin, tik neklausimin. Klausimynas, ar tikrai geriau būtų Grifo gūštą? Gryffindor! Jo. Hey Harry. Hello. Hey, I'm Ron Weasley. I'm Gryffindor too. All my brothers are in Gryffindor. Visi mano broliai iš Gryffindorą. Profesorius Pimpledoras. I really don't know. Aš nežinau. Hermiono labukas. Ir tiek jis ir mane. My name's Hermione Granger, by the way. And you are? Ron. Ron Weasley. Pleasure. You've got something on your nose. You must be Harry Potter. I know all about you, of course. Look out! Filch is coming! Filch. We better go! Kas tas? Ai, tas ten gal prižiūrėtas. Aš net neatsimenu. Grifo gūštą, sekėt paskui mane, neatsileikėt. Jo. Come on, Harry. Nagi, Harry. Geriau persi seksim į Grifo gūštą. Neatsileikėt ir sekėt paskui mane. Greičiau. Nu, davai. Let's go. Oik tu te. Tikrai jokio frindropo čia nėra. This is the most direct path to the dormitory. No. Oh, and keep an eye on the staircases, they like to jo. Change. Jo, žinau. Va, grinai sakučiai per filmą. Hermiona, labas. Come on, Harry, get to the common room. Eikim. Ne, aš noriu stempo. Come on, Harry, get to the common room. Ne, nu, bet aš suprantu, nu, aš noriu. Come on, Harry, get to the common room. Ai, tu vis vis labai, nu, reik, ne. Follow me, everyone, keep up. Tai lėktų vapšė. Keep up please and follow me. Jo, taigi aš tave nusekiau. We'd better follow Percy. Ne, neseksim. Jo. Kur nori, ten ir einu, aišku tau. Peeves. Kas čia? Kaip smagu. Ką tu čia di... Ką tu Hermionui darai, ubagė? Pizdink čia. Nesivaipyk tu čia man gerai. Arba gausi. You want to watch out for Peeves? The bloody Baron's the only one who can control him. He won't even va. Listen to us prefects. Kai čia vyksiu? Ne, nu greičiau į tą Grifo gūštą. Keep up please and follow me. Quickly now, come on.
Nu greičiau tu judins. Jo, einam. Over here, Harry. Einam. Pala, aš tu ranką duosim, jau, kad nepasiklysim. Daryk duris. Yeah. Kodėl aš visas duris turiu atidarinėti? Ne? Follow me, everyone. Keep up. Visi, kur tu iš jūsų esi, what the fuck? Kodėl čia man kameras nedėl, visok. Nu, tu eik, eik, davai. Lol, Hermiona pats per man nubėjo. Slapta žodis. You need a password to enter the common room. This year, it's Caput Draconis. Caput Draconis. Jo, Caput Draconui. Caput Draconis. Caput Draconui, ats, jau viskas išėr. Well done, young Vaikiai padavėta, jaunieji gušta. Teisingas, atažytas, ačiū. Well done, young Gerai, greičiu, įleis, arba šta, tuoj tau kaput bus. Let's go. Hey Harry, Fred and George set up a shop. You can try all kinds of things with them. The spell is really короче, заебись далеко. Эйк, тут давай, вар. Kur jie yra? Эйк, prieš tas duris dar skaitimo kambarį. Skaitiklo. Koks? Kiaulės, nu, saugus persą. Jis nemėgsta, kai trūkis. Reikės neapsipainyti, o kojim. Reik prasliūkint, короче. Nu, dai. Blamba. Jeigu jūs norėsit matyti antrą seriją, tai prašau, dai. Tai va. Nu, davai. Sneak. Sėlinam, Harry, net. Oh, shit. Nu, davai. O, man patinka sėlin. Man patinka sėlin, žinom. Nu, dai. Nu, ir kur eisi? Hihihi. Ką man čia pala reik daryt? Ei, what? Shut up! Aš tai iškirsiu! Ne, aš tai užmušiu, paleidi. Pala, flipendo. Let's try again. Davai. Sealing, Harry, sealing. What the f... Eik tu nachui. Geras apsiausias halatas. Tai yra apsiausias. Aš jau reilėtai vaikštų dabar. Kaip jis manis nepamatė, tai aš nesimėjau. Kaip man žinot, ar jis ten ar ne? Ai, va gerai. Nu, ble, kaip tu mane pamatė? What the fuck, kas tu yra? Tu nesveiks gal? Greičiau lekiam, ką čia. Eik tu. Ne! Debilė, jisai net ten. Oh my god. Kaip jis manis dar neužtiko? Lol. Davai. Tai va, kaip čia mums reikės liukinti. Hey. Nu, nesam. Hey. Pataikyk tu pirmą gaidį. Nu tai pasitra. Kur iš jūsų ten? Eik na. Kur man čia eit, pala, iš jūsų? Aš nesuprantu. Manau, žiūrovai šitam epizodui išteks, šitai serijai, jeigu norėsi dar, tai... You really should go and see Fred and George, Harry. Jo, jo. They've got some brilliant stuff to trade. Tai va, jeigu norit antrą epizodą pamatyti šitą Harry, tai būtinai. Būtinai gali, jei. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot ir sakau visiems viso gero.